BetSafe kazino, BetSafe lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Švyturys ekstra, nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio. Gerai. Gerai. Nu, gal nori... Ne, nenoriu. Ne, tai aš svečias dabar, žinai, tai aš... Gal pasilgęs esi rolės? Eik, tu žiūri pasilgęs. Nu, jisi galėjai... Labą dieną, mikrofonas, aš nepripratęs, atsiprašau dar. Nu. Dar va, jau tylina mane jaučia, nes jau aš per daug excited ir per garsiai užneku iš tam. Nuo mikrofonų tai net pratai tikriausiai per tą laiką. Ne, bet vat, nuo pastatomo, gi sekdavo anksčiau, bet irgi prieš daugelį metų. Tai labą dieną visiems, kuri čia kamera... Šitą labą dieną su jumis... X atsarginiai, po to trigubas dublis, po to aš baigiau karjerą, bet grįžau one night only pasirodymui. Su Jovaru labai pasilgau, labai gražiai atrodo Jovarai visas, taip pat kaip prisimenu. Neverskite uzanuoti, kolega, prašau. Taip pat kaip prisimenu, visas plaukai taip pat on point 11 iš 10 šonį. Taip, besiklausantiem, taip nėra. Sveiki visi, mėly ir mylimi NBA fanai, su jumis laida apie nealkoholinį švyturio alų, istoriją, PSV Eindhoveną, bet šį kartą būsim be PSV Eindhoveno ir NBA krepšinį, pavadinimu trigubas dublis, aš Jovaras Kanas, čia mano buvęs ir bent vienai laidai dar kartą esamas kolega Andrius Dainys. Labas. Sveiki, sveiki, malonu. Malonu būti čia, malonu sugrįžti ir pakalbėkim apie NBA, nes kaip supratau, kartais vyrauja ir futbolas, ir Eurolyga čia netyčia kartais, ne, bet mes varykim apie NBA dabar. Jo, bet mes be kuo toliau, tuo labiau be rėmų darome laidas ryčio. Apie serialus dar, kad mes irgi apie serialus kažkada kalbėdavom dar. Buvo atskiras. Apie filmą. Segmentas būdavo atskiras. Kažkaip dingo, po to ir aš dingau tada kažkaip. Kažkaip sutapimas. Klausimas, kam tai naudinga. Ok, Andriu, kaip gyvenimas? Nežinantiems gal ir naujų žiūrovų, ne vien mūsų žiūrintis paskutinius 7 metus. Andrius, jau 7? Nu, man, jo, aš, nu, aš ne, trigubam dubliu yra kokie 5. Nu, dar atsarginiai porą, kiek dar mes turėjom. Atsarginiai porą gal. Buvo, jo. Žodžiu, tai kas, nu, kažkas to. Nu, aš pradėjau, Doncė ten kripuoja, kurį pagalvo, kad ne visai taip. Ar Aurelijus Bezekavičius buvo original atsarginis? Taip, OG atsarga. Tai jo, tai kaip suprantate, Andrius vedė šitą laidą irgi labai seniai ir labai ilgai. Ir dabar kaip sugrįžo. Senas dizelis, lietai užsikursiu, bet važiuosim toli. Tai va. Aš apie NBA lentelę daug nešnekėsiu, nes praėjusią laidoje šnekėjau ir burbuliavau ir... Bet čia įdomiausias dalykas šį sezoną, ypač vakarų, šitą pleinas, ne? Jo, bet dabar nėra daug prasmė, žinai, nes šią naktį žais, rytoj žais, sekmadienį žais ir viskas ten pasikeis. Priburbuliavau aš praėjusią savaitę, kaip ir minėjau, tai jau ir buvo komentaro, kad gal jūs laivus darykit tada, jeigu nes... Ai, priburbuliavai ir tą pasikeitė paporas. Jo, nu bet šiaip... Esmė tai vis tiek buvo, kontentas neblogas, nekalbėjome šiaip kas ten kur atsidurs, tiesiog kalbėjome apie svarbą likus rungtynių ir kieno tvarkaraštis yra sudėtingesnis. Ir aš tavęs, Andriau, tą progą, kad grįžai, paprašiau išdalinti savo sezono apdovanojimus. O jūs jau dalinat, ar čia bus tas pirmas toks? Biškai dalinat? Mes savo oficialių sezono pabaigos nedalinome, bet mes su Ryčiu darėme prieš sezoną. Uh-huh. Ką prognozuojam, tada ketvirčiai praėjus sezono vidury. Uh-huh. Ir tada trim ketvirčiams praėjus gal net nedarėm, dabar kai rytis grįž pasidarysim atį sezono pabaigoj, bet su tuim bus... Aš kai neoficialus, čia taip, kaip signalinis trimestras dabar. Tavo fiksuosime jau kaip oficialius, aš tavo dar nesakysiu, bet tavo... Ai, nesakysi, tavo, aš tavo mes biškai padiskutuosim. Ne, nu aš aišku, aš tuim padiskutuosim, viskas gerai. Aš turiu variantų irgi, bet neįkalsiu į akmenį dar savo pasirinkimų. Gerai. Tai pradėkime, aš nežinau, ir šiaip galėjai, jeigu turėsi
išplėsti minčių, galiai, aišku, ir visokių neoficialių apdovanojimų prisimti. Jo, turiu ir šitą. Turiu, nu, kažkokiu ten buvau, jo. Tarkim, galiu pradėti nuo to, kur nuo nesąmonės. Nu, tarkim, metų apsišikimas. Milwaukee Bucks. Plošė gerai su treneriu, kurio tiesa nepasakysiu vardo pavardį. Griffinas, jo. Ir tada pakeitė į Doką Riversą, kur Dokas Riversas bent jau pats, mačiau kažkiem intervė, nu taip bent jau jis teigia, kad skambino, sakė, ką, o ką jūs dar, kodėl jūs, tipo, nu vos ne, kodėl jūs mane įmat? Ir nu gerai, tipo, ir nu ir va, ir dabar viskas blogin ten, daugiau pralaimėjimo negu pergalių. Ir nežinau, tas Milwaukee, kuris ten laimėjo 20-ais berods, tai dabar, nu ten, nežinau, ten kaip jūs vertinot kontenderis ar bibenderis, tai man ten bibenderis, ten nėra ką ten dabar, nežinau. Nu, aš dar kažkokiais, gal durnas esu, šiokiais tokiais kontenderiais Milwaukee gal laikyčiau, pagal pliuso minuso ten advanced visokius rodiklius, tas jų startinis penketas, kai jis yra sveikas, ten visai yra tvarkingas, kai yra ir Chris Middletonas, ir Damonas Lillardas, ir Janis Antetokumpo. Bet aišku, nu, apsiškimų nepavadinčiau, nes ne tai, kad jie žaidė puikiai ir dėl to trenerio atsisakė. Ten su Adrianu Griffinu irgi nebuvo labai gerai, trenerį reikėjo, manau, keisti. Doko Riverso tai čia eilinis paverkimas, tipo, oi, aš toks kuklus esu, ko jūs mane įmat, kodėl jūs man duodat 60 milijonų per 4 metus. O, ne. Kaip sunku, kas manęs laukia, dieve, nežinau, ar galiu apsiimti šitą darbą ir panašiai. Nu, bet, bet jeigu kris pirmam raunde, tai šitą apdovanojimą drąsiai galima dėti. Taip, ne, tai ir netgi, nes ir gali būti. Nu, taip, ir, ne, ir, net ir, ir net ir dabar, ta prasme, aš tavęs, Andriau, tikrai nepeikčiau už tokį apdovanojimą, nes vaizdas tai tikrai ne kažką, kai sugebi ten Wizardsams, Grizzliams ir Pistonsams pralošti per dvi savaitės. Ir jo, ir 15 pergalių, 16 pralaimėjimų, berods tu į tą referuoji, kad su Doku Riversu ten yra... Jo, toks, jo dabar jau dar daugiau pralaimėjimų, ten jau gal 15-17 arba daugiau jau gal. Tai, nu, tai va, tai... Tuo labiau, va, kaip sakė, jokiai visi trys, bet nežinau, jo, pažiūrėjau, kad antri rytuosi, tai jo, taip gal drąsiai šitas apdaunojimas, bet sakau, man atrodo, play-offose pamatysim, o dar kitas dalykas, kiek aš žiūrėjau, kad Middletonas didžiąją dalį nelošia arba žaidžia prastai. Tai tas, nu jo, jisai turi tą iš anksčiau, kad ten, nu, super žvaigždė iš anksčiau, All-Staras, bet, nu, man jisai tai dar nėra, atrodo, tipo, pagavęs va tos sportinės formos, ar ten įsivažiavęs ir su jo sveikata, jeigu jo nėra. Lillardas man irgi nėra tas, kur Portland'e Lillardas, žinai, jeigu taip galima išsireikšti, tai gaunasi vėl, mes turim Janį, kuris, okei, okay, dominuoja, bet mes visi žinom tas pačias jo problemas, kurios iki šiol yra, žinai, ir dar su Doko Riverso visokiom naujais pamąstymais, kurie irgi bus neįnauda, nu toks, sakau, man nuošliauža grėsia ten, man atrodo, bus kaip nu kaip praeitis gal nebus. Panašiai bus tikriausiai. šiemet jų dar neaišku, kai baigsis, aišku, play-ino turnyras ir visa kita, bet gali būt, kad su Miami Heat gali tekti vėl. Labai norėčiau, labai in. Labai, labai in kartuoti visą šitą reikalą. Miami svarbiausia ne Bostonas ir tada viskas gerai. Papasakau, koks buvo jausmas praėjusiais metais stebint Miami žygį iš... Netgi ten per snarglius tą pleiną net laimint, ten tiek su Čikaga, tiek su Toronto buvo savų problemų. Jo. Jau aš nekalbu, aišku, apie tada, kai reikėjo underdogais būti iš 8 vietos nuo pirmo raundo. Jo, čia, žinai, čia kaip, čia jie žaidžia, kaip aš gyvenu gyvenimą, žinai, nuo blogiausių dobių ir tada labai gerai kažkas tada vėl dobė, tai taip ir ten, žinai. Atrodė jau okei, okay, pralaimėjo pirmą graipą. Norėsi nu, kažką išsipasakoti ten? Ne, tai apie krepšinį sidriam šrakės, žinai. Tai, bet sakau, ne, nu, bet būna žmonių, kurie gyvena vienas arba 10. Tai, nu, pas mane taip ir, nu, taip kažkaip gaunasi. Nėra, kad taip ant penketo savo ramiai sėdimė. Nu, ne, nu, tai arba kažkas labai gerai atsitinka, arba tai va taip pat žaidžiu ir mano komandai iš esmės. Mes kažkaip surileitinam jo, kad atrodė beveik iškritom, jo atsimenu, prieš Čikagą irgi jau pralaiminėjom ir jau depresija, ir jau gerai, pakuojamės, bet tada laimėm, tada Milwaukee, tada prieš Milwaukee irgi geriau neįtikėtasi. Tada berods New York'as, tada ten kažkaip, man atrodo, neatrodė labai sudėtingai, tik tai Brunsonas, aišku, ten super žvaigždė, kuris ten visiems gadina gyvenimą, nu, varžovams. Ta turėjom Bostoną, berods, jo. Jo, taip. Jo, Bostonas, tai ten, jo, tada tai laiminėjot, 3-0. Jo, tai... Bet tada, buvo 3-3 ir buvo 7. Bet tada vėl tas pats, jo, tai tą ir norėjau atsitikti. Sutrauktas šiknaskelės buvo miškis. Vėl sutrauktos. Tada pakilimas ir čia... Apie ką mes laimėjame 100%, tada vėl depresija kyla, kad 3-3, nu tai apsiščiksim vėl, nu tai karočiame.
Ir tada vis dėlto patekom, tai džiaugiuosi, bet vėlgi, nu, tas toks patekimas į finalą vėl ir vėl pralaimėt, tai, nu, irgi, nu, tai ką tu atsiminsi? Nu, jo, buvo ten sėkminga atkarpa, bet be žiedų tai tas etapas visas Majamio, tai šiek tiek nervina, žinai, nu, taip, nu, tas... Nežinau, ar yra geriau tada play-offuose pirmam raundį iškristi, ar finale tiek daug kartų pralaimėti, nes užsikeli vėl, užsikeli euforinius, gal čia Opa ir Jimmy's laimėtų, nu būtų gražu. Bet nu be abejo, Denveris buvo visiškai, nu, visiškai geresnė komanda ir ten, nu ten jau po pirmų rungtynių. Ne, be šansų buvo. Nu taip, ten jau bet koks optimistas vidinis nu, pasidavė greitai, ten nu, tiesiog Denveris buvo fantastiškas praeitis metas, tai bet šiaip, bet sakau, bet toks, nu toks visiškai amerikiečiai kalneliai, taip šabloniškai išsireiškus, kur į apačią į viršų. Tai šiaip šis sezonas panašiai, nes bet šis sezonas ten sakai palyginti dar, ne, dar šiuos metus nebūtinai, bet kaip tu nori. Jo, tiesiog aš ko tikėtumeis iš vat šitų play-offų. Jo, labai panašiai komanda. Taip pat tikrai, žinai. Ne, tai nu man nerimo kelia tik tai, žinai, kad Miami Jimmy's tai būna, tai nebūna, šiaip iškrenta daug kas ir Haimis tai buvo, tai nebuvo, iškrito tai darytuvo gal turim. Jo, tai Haimis irgi žiauriai gerai buvo įsivažiavęs, pagavęs žiauriai gerą formą, ten kur vienas lyderių, tada bam, trauma vėl. Tada dabar lyg ir Jovičius vėl žaidžia, bet irgi tada vėl neaišku, kada ta forma išsilaikys, neišsilaikys. Tada Laurį paleidom, išsitreidinom Rauzierį, pasiėmėm šitą Patty Millsą. Nu, kur irgi Spolstra visą sezoną turi dėlioti iš įvairių tų detalių ir nu toks labai neaišku. Nes ant galo jau irgi čia visai neseniai, gal praėjusią savaitę, atrodo, irgi pagavom formą, iškovojom pergalių, pakilom iki šeštos vietos. Ekstra nealkoholinis, labai skanus alus. Tai pakilom iki šeštos, dabar vėl pralaimėjimai aštunta ir neaišku dabar jo, ar kitos... Žodžiu, play-inas jau tikriausiai 100%, nes Indiana ten jau išsikovojo ir Indiana labai gerai atrodo ir Indiana laimėjo dar prieš mus visai neperseniausiai. Namų nu, čia nebent Filadelfija dar kėsintųsi Indiano šeštą vietą rytuose, bet irgi tie breakerį turi Indiana ir prieš Filadelfiją, tai reiktų, kad Indiana iš esmės praloštų kažką netikėto likusius rungtynėse, o Filadelfija reikia viską laimėti, jiems reikia visom rungtynėmis pilnomis būti. Jo, tai tiesiog didžiausia viltis, baigiant Miami temą, kad nu, tik ne Bostonas, nes Bostonas tai ne pernai metų Bostonas susistekino ten viską, kaip turi būt. Pirma komanda ir žaidžia taip kartais ir prieš Miami, kai žaidė Boston Celtics ten sezono prieš kažkiek savaitę ar prieš mėnesį. Tai nu, ten jau, nu, jie ir žaidžia prieš Miami šiek tiek, atrodo, dar atsimindami tą visą praėjusių metų seriją. Ir bent jau pagal žaidimą tai, nu, subaladoja ten ir matėsi labai daug sunkumų, kurių nebuvo, nu va, tokių nebuvo pernai. Tai atrodo, net ir prieš Miami kažkiek išsisprendė reikalus ir jeigu žaisiu dabar pirmame etape, tai, nu, Miami būtų žiauriai sunku, tai va. Tai labai tikiuosi, kad Miami's gauna Milwaukee ir, nu, ir padeda tą va, metų apsišykelių komandą į vietą ir tada jie ten vėl išnojo, tegu galvoja, ką reikia daryti. Nes, manau, ir to pačio Drew Holiday ten netekimas, nu, rimtesnis negu ten, negu gali atrodyti. Nu, ne, nu jo, netekimas, nu, sąmoningas išmainimas. Aš suprantu, kad ką jie gavo, taip, bet, nu, bet na, jo, gynybos neduot. Normalus diskusinis klausimas, jo, su kuo jie būtų geresni. Būtent. Ypač plivatam play-offų krepšinį, kur ne stacija, ne daug taškų, ne flashy dalykai lemia, o tas, taip sakant, grindinimas ir žinai, kieta kova, nu tai, aišku, Lillardas jo irgi primetęs ten, bet o ką, iki kiek jis ten nuėjęs, ką jis laimėjęs, tai... Nu, iki vakarų konferencijos finalo nuėjęs daugiausiai, jo. Nu tai vat tiek. Okei, okay, tai apsišykelių komandų Milwaukee Bucks, kurių sėkmė be abejo labai daug priklausys ir nuo... Janio Antetokounmpo sveikatos, kuris šią savaitę patyrė traumą, blauzdos raumenį pasitempė, ten atrodė gal net baisiau, iš esmės žiūrint epizodą, nekontaktinis momentas visiškai, Janis ristelė eina į ataką ir pistą atsisėda ant žemės
ir imasi savo už blauzdos. Už panašių vietų kūrimas žmonės lygioje vietoje nustraukia achilus, kur mes žinome, kad tokia nekontaktinė trauma ir žmonės tiesiog kluptelna. Paskui pasakoja istorijos, kaip atrodė, kad kažkas įspyrė. Tai šitos baimės buvo kelias akimirkas ir kažkiek laiko ir Milwaukee Bucks fanams ir matyti ir gal ir Janiui, bet tai blogai nebus. Pagal optimistiškas prognozes, jeigu viskas ten labai gerai, tai jis gal net nuo pirmų rungtynių žais pliopose, jeigu viskas vidutiniškai gerai, tai antras, trečias turėtų sugrįžti. Nu, jeigu blogai, bet gyja, tai... Sugrįžiu į autobusą namo. O tai va, apie play-offų prognozes, šiaip aš tavęs, aišku, paprašysiu pasakyti, kas laimės rytus, kas laimės vakarus, bet dabar praeikime... Tos apdovanojimus, ne? Jo, praeikime, grįžkime prie apdovanojimų. Tai kadangi šiek tiek ir užsiminiau apie tą sustekinimą, tai nuo tų mažiausiai įdomių čia, kaip kad tą įtampėlę nepalaikyti, tai... Metų vadybininkas, gal tada Bradas Stevensas turėtų būti, nes man atrodo sujudino, ta prasme gauni Drew Holiday, gauni Porzingį, kur aišku su Porzingu rizikingas sprendimas, nu ir su Drew šiek tiek rizikingas, nes gauni jį, jam buvo 3-2, dabar 3-3, tai vis tiek vienas su traumam, kitas jau šiek tiek vyresnis, bet matom, kad šluoja visus ir bus geriausia pagal daug ką ir statistiką, ir pergalės komandų. Nu ir dėl amžiaus akivaizdu, kad Bostonas nesiparina, nes žinome, kad šią savaitę susitarė pratesti kontraktą su Drew Holiday 4 berods metams, 128 milijonai JAV dolerių, jeigu neklystu. Tai... Šitas sprendimas nepatenka į tą apdovanojimo kategoriją. Čia už tą sezoną. Šitas pasirašymas tai man nesąmonė atrodo. Kodėl? Nu jisai... 33 metų. Tai daug traumų. Jo rolė, tai paskutiniu metu, karjeros pradžioje jau buvo traumingesnis, man atrodo, paskutiniu metu vis pakankamai sveikai žaidė. Jo rolė yra, jis polime yra tikriausiai ketvirta, penkta opcija. Penkta opcija to startinio penketo, jisai tikrai yra po dviejų sparnų, Jaylen'o Brown'o, Jason'o Tatum'o, po Porzingio ir po Deriko Vaito, palyginus, kiek Derikas Vaitas turi kamulį, suka pick'n'rollus ten ir panašiai, tai realiai Drew Holiday yra penkta opcija polime, jo darbas yra daugiau gintis, savo progas išnaudoja tiesiog, tai nėra, kad tu... tiek stipriai jo, kaip sakant, ne jos ant to arčio ant ūsienų kojų. Nu taip, bet jis deklainins nuo dabar. Nu ta prasme, jau kitais metais jau deklainina ir dar visus keturis sutarties metus, naujos sutarties, deklainina greityje, didėja traumų tikimybė ir faktas, kad vienintelį tokį amžiaus pasirašė tokius kontraktus LeBronas Jamesas, Curry's ir Rando Melas Horfordas, bet aš taip spėjau irgi Boston Celtics irgi tie patys buvo žmonės, kurie jam davė tą kontraktą 33, kiek pamenu, jis ten lyg ir Bostone žaidė tais metais. Gal Oklahoma, neatsimenu, tiesą pasakysiu. Bet, nu, bet super žvaigždės, ar jisai pat toks irgi toks nu, bet super, tai žiūrėk, super vertas? Tai Curry's tikrai nuo 33 metų, 33, 34, 35, dabar 36 vis dar žaidžia superinius sezonus, LeBron'as 40 ar tie žaidžia superinius sezonus. Bet čia ne tas kalibras, ten yra čia, ne, tai top tieriniai, tada, tai tu, gerai, Drew Holiday yra gynybos, ne top tiero, sakykim, taip, nu, tikrai, taip. Tada taip, nu tai, okei, okay, gynybai. Tai jeigu tik tais, aišku, aš nemenkinu, Drew Holiday yra tikrai talentingesnis ir daugiau turi atsakomybių, negu P.J. Tucker'is, kad nors gyvenime yra turėjęs komandų palime. Nu, bet mes matome, kad P.J. Tucker'is nuo 33 įdirbti ten iki kokių 37 dar buvo tikrai efektyvus, galinti žaisti po 35 minutės ir ten bandyti stabdyti Kevinus Durantus play-offų serijoje. Tai jeigu Drew Holiday daugiau darbas yra toksai, negu kurti palime, tai tų kojelių taip neskurės. Aš tai manau, jis man atrodo toksai, ypatingai dar žinant, profesionalumo lygijo, tikrai kūną prisižiūrės visą kitą, aišku, greitesnis nebebus, šoklesnis nebebus. Aš žinai, tokį kontraktą gauni, tas profesionalumas kartais aprimsta šiek tiek. Nu, Drew Holiday jau taip ar taip yra užsidirbęs, man to. Gerai, bet, nu, bet be abejo, nežinau, nežinau, kieno veiksmai, sakykime, iš GM'o pusės buvo tokie ryškus ir tokį padarė aišku rezultatą. Tai, sakykime, Bradas Stevensas, šaunuolis. Ir paliko tą patį trenerį, kuris irgi taip ant klaustuko buvo asistentas, tada ten tą prametė dėl ten kitų reikalų su moterim. Taip. Tai irgi kažkaip man atrodo rizikingas sprendimas neimti, nežinau, žinai, tokiam žvaigždėjom kažkokio tais, nu, kokio žinoma, žinai, tokio patyrusio buvo rinkai tų variantų. Tai daug rizikingų dalykų, kurie man atrodo pasteisino. Tai va, tai galime eiti prie trenerio. Eikime.
Aš neturiu variantų Executive of the Year. Nu, treneris... Man atrodo, kad čia jo. Rankos į apačią, tai yra iš tikrųjų Bradas Stevensas, Porzingis, Drew Holiday. Ir dar protingas atidavimas Markuso Smarto. Markuso Smarto išminyti, iš esmės pakeisti Drew Holiday yra... Čia, verta. Verta, geras sprendimas, jo. Treneris kažkaip galvoju pagal komandas, kurių... Nelabai tikėjausi taip aukštai, kaip jos yra, tai yra Minnesota arba OKC. Tai vis dėlto gal vis tik tai OKC Markui Degnoltui atidaviau, nes kažkaip tikrai nesitikėjau, kad Oklahoma bus taip aukštai. Lyderis žaidžia gerai, tuo labiau labai labai jauna komanda. Jaylenas Williamsas, taip, antra metis, Aleksanderį turi beros trečia metis galbūt, labai labai jauni žaidėjai, Holmgrenas naujokas ir iš esmės... Šiai Gildžius Aleksanderis tai jau kokie šešti metai, ko gero, bet amžinai jaunas, atrodo. Bet tikrai jaunas. Taip, jis tokiais jaunais talentais, plus jo, galbūt iš anksčiau, ten Dortas ir panašiai. Padaryti tokią komandą, kuri iš esmės va, kol kai filmuojam per vieną pergalę tik nuo lyderių, nuo Denver Nuggets vakarų konferencijos pačioj viršūniai, tai tik pagarba jam, nežinau, sustiguoti jaunimą, žaisti taip, tikrai neatrodė, kad Oklahoma, Minnesota, aišku, ta pati pagarba, Minnesota irgi nebūčiau dėjęs į top 5. Gal 5-6, jie grybai buvo praeitais metais. Nu, praėjusiais metais atrodė labai nepasisekę tie mainai ir taip, turėti būtent, du bokštus. Tai visi jau linčiavo, kad čia nesąmoningas sprendimas, du centrai ir jūsų, net ir Taunsas, man atrodo, išėjo su komentarais, kad ar ne, ne galbūt ir ne Taunsas. Ne, jis sakė, bet, kad nu, ką jūs, ten tikriausiai Barklis riekavo, kad ką aš jį darot nesąmonės, tai taip komandą užkelti su jaunimu, tai tik pagarba. Jo, ir NBA už Atlanto apžvalgininkai linksniuoja dažniausiai Marko Degnolto pavardę. Jamalas Mosley dar yra kaip kandidatas, irgi jauna komanda Orlando Magic privertė žaisti brandų žaidimą ypatingai gynyboje. Ir aišku, visi, kas lygą sekate, tai kaip tu ir minėjai, dažniausiai šitas apdovanojimas yra komandai, kuriai lūkesčių turėjai mažiau ir jinai iššauna daugiau negu tikėjais. Tai čia dėl to Maikas Braunas praėjusiais metais su Kingsais pasiėmė šitą apdovanojimą. Jau. Dabar tikrai Markas Degnoltas ir manau, kad Jamalas Mosley yra aukščiau negu Krisas Finčas, nes teoriškai iškart po tų mainų buvo žmonių, kad aš manau, kad lūkesčių skirtumas nėra toks didžiulis, nes iš karto, kai buvo išsimainytas Rudy Goberas, tai buvo žmonių, kurie sakė, kad reguliariame sezone čia gal ir bus labai gera komanda, tik tai įdomu, kaip jie ten play-offose sutilps ir play-offose ginsis ten ir visa kita ir taip toliau ir panašiai. Tai tas buvo didžiulis šokas, kad jie taip blogai atrodė praėjusime sezone, be abejo, ten ir traumas prisidėjo ir visa kita. Ir dabar jie dabar tarsi žaidžia tą sezoną, kurio iš jų prieš sezoną tikėjosi praėjusiais metais. Ir galbūt dėl to nėra tas toks lūkesčių skirtumas specialiai, kad laimėt apdovanojimą. Ja. Ir tai galbūt nėra tas toks disonansas didžiulis tarp to, ko tikėjais ir to, kas atsitiko, taip kaip yra su Marku Degnoltu ir Jamalu Mosley. Bet manau, kad visas šitas trejetas bus ten tikrai balsadėžėse, balsavimo lapeliuose, beveik pas visus apžvalgininkus, kurie turi ten teisę balsuoti. Šiaip tavo minėti Orlando Magic tokį galėtų irgi gauti tokį, nežinau, man metų didžiausias surprizas, nes ant popieriaus kokią komandą ten pasižiūri yra, tai, nu ką, žinau, tai 13 vieta rytuose, jeigu taip reikėtų dėlioti jaučiu prieš sezoną nuo širdžiai, nu taip gale, tikrai, 100%, sakyčiau, Orlandas be šansų, hebra. Ir perze penkti, ir ta pati Miami Pacers, ne, Filadelfija, aišku, ten Embidas Filadelfijai ilgai nežaidžia. Penkti su šansu dar praėjusią savaitę būti antrais rytų konferencijoje, dabar dvi rungtynės išėlės pralošė. Kas čia vyksta, Orlando Magic galėtų gauti, nes daro tokius stebuklus, kur dar Oklahomos, dar supranti tą jaunimo talento lygis, labai aukštas potencialas, atrodo, tikrai talentai, kurie ir tikrai žais kažkada geriau. Orlande, tokie žaidėjai, kur... Ai, tokie neblogi, tokie, kur nesirinktum ten, nežinau. Niekada 2K komandą nesirinktum Orlando Magic, žinai, žaisti. Palo darytum tą, ai, taip, va, vienas, kuris labiau exciting yra, jo.
Seksas, galvojau, kad bus toksai geresnis, bet... Nu, toks... Tai labai neblogo, puikus, vienas geriausiai besiginančių lygos žaidėjų tikriausiai. Jo, nu tai toks, bet be abejo, galbūt dar iššu, bet man tai su juo kažkaip labiau atrodo, kad bus tas, kur šiek tiek pamiršim po 2 metų ar 3 metų bus tas, kur jo, čia užžaidė ir tada, kuris dabar žaidžia, žinai, bet matysim, šiaip exciting, jo, labai šuolį gerą turintis, tai man tokie, kur padėlioja ir mažiukai tai patinka, tai... Ne, gerai. Nuo Markelio Fulco viskas priklauso šis. Jo, Fulcas. Jis medžikose dar yra, ne? Taip, dabar medžikose. Ne, jo. Okay, toliau, ką turim iš mūsų? Aš nežinau, aš klasčių sarašiau tiesiog Stefas Kari, bet nėra, kad labai galėčiau taip kompetitingai vertinti, kas ten kiek tų klasčių metimų primetė. Tai tiesiog jam iš senos pagarbos. O kiek dar paskaičiau, kad nu, jis ten patraukė svarbių tritaškių ir panašiai. Taip. Taip. Iš kandidatų dar Demaras DeRozanas, kuris eilinį kartą mėto svarbius metimus. Kiekvienais metais Demaras DeRozanas Chicago Bulls ištraukė bent kokias 3 pergalės paskutiniais rungtynių momentais toks vaizdas. Šiai Gilžės Aleksandras. Daug nekeičia jiems. Jiems, tai komandai, tai keičia viską, nes jiems labai reikia bent play-inę būti, daugiau didesnių ambicijų. O ką jie ten veiks? Į tolį labiau nežiūri, jiems reikia play-inę būti, tai jai labai daug keičia. Nežinau, keisti šiaip reikalai su Čikaga. Ir ypač nuo tada, kai lietuvis perėmė, tai kažkaip man ten... Įdomiai viskas. Ne, nu tai tas ir yra, kad tikėjus, kad žinai, po Denverio visų karjeros vingių ir pasirinkimų, tai ten iššaustoj čia bus tokių dalykų, kur bet taip kaip ten pat. Nu, vai, klausiausi Ryan'o Rusilo podcast ir jisai paminėjo, kad Čikagos Bulls komanda nėra, Artūras Karnišovas nėra atlikęs mainų, kuriuose dalyvautų žaidėjai kažkokio transakšino, kad būtų treidas vienas žaidėjas už kitą žaidėją nuo 2021 gal metų. Tai, taip pat, tai. Keturis metus ar kiek jisai nėra mainų atlikęs. Nuo Vučevičiaus, žodžiu... Ai, tai va ir noriu klausyti, Vučevičiaus tai mainais berods, taip. Tai 21-ais. Taip. Gerai, tai judam į labiausiai patobulėjusį, sakykime, tada. Gali. Tai iš Oklahomos tas pats bičas Jalenas Williamsas. Labai labai patinka, čia tarp kitko tiesiog savo NBA fantasy komandoje anksti pasiėmiau. Tai visą sezoną stebiu jo statistiką. Tikrai labai gerai žaidžia toj ir Oklahomos komandai, kur atrodo yra kam pelnyti taškų, yra tų variantų, tas pats Holmgrenas atrodo. Liūto dalį didesnę taškų turėjo nusimti, bet labai stabilus, beveik po 20 taškų, per keletą pozicijų gali žaisti ir geras pataikymas ir tiek nuo baudų, ir tritaškai, ir reboundai, ir stylai pakilę, ir ginasi žiauriai gerai, tai labai labai man jisai šiaip patinka, tai tokį ir simpatijos mano balsą, gal kiti turi aukštesnius tuos, kiek pakilo jų stacai, bet šitas bičas tiesiog man labai patinka. Tai ne vis laik ne vieno to ir priklauso, man atrodo labai, labai geras pasirinkimas, nebūtinai ten stacai vienai par kitai, bet vien jau apskritai žiūrint į paskutinių kelių savaičių žaidimo Oklahomos, kiek ir jisai ant savo pečių pasiema sprendimų lemiamais rungtynių momentais, kai net tu vis tiek aikštelėje turi Shai Gilgeous Alexanderį ir tiek jisai, tiek trenerių štabas pasitikė ir tavimi lygiai verdiškai, ir tu savim pasitikė tiek, kiek pasitikė Jalenas Williamsas, J-Dubas, taip tos vietinių komandos komentatorių vadinamas. Geras nikas. Geras pasirinkimas. Jo. Geras nikas, pagaliau ne J-Will tiesiog kaip, nu, kaip visada, arba J-Dub. Pas juos komandoje yra dar vienas Jalenas Williamsas, tai vienas yra J-Dub, o kitas yra J-Will. J-Willas buvo vienas ir vienintelis White Chocolate. Gerai. Pas juos yra du Jalenai Williamsai ir dar Kendrichas Williamsas. Tai komandoje labai yra Williamsa. Trys Williamsai kubu. O jokin, kad du yra Jalenai Williamsai, biški skirtingai rašymo, bet tariama taip pat. Abu yra neblogi, tiesą pasakius. Aš dėl to susimiečiau, jo, nes aš mačiau, kad vienas su ilga, vienas tiesiog, jo, Jalen, kitas Jalen, bet ilgo yra. Tai jo, tai susimiečiau sakyt kaip. Bet šiaip taip pat jau išsakytas. Taip pat sakom. Gerai, šeštas žaidėjas, tai iš Minnesotos Naz Reidas. Tik tai irgi
techniškai nežinau, ar jis skaitosi, nes jisai daug rungtynių dabar starto penketą žaidžia. Jo, bet tai čia tik tais paskutiniu metu su Karlo Antoniu Taunsu iškirtimu. Man atrodo, jis turi pakankamai nuo suolo, turi būti daugiau negu pusę sezono, man atrodo, nuo suolo, tai 42 bent pradės nuo suolo. Tai tada, tai jo, tai tada, nes jisai irgi fantasy dėka stebėdavau, ta prasme, jis ten per žiauriai mažai minučių, susirinka ten 20 taškų, yra 2,6 m PF'as, kuris dar ir 3.4% taiklumų metą. Tai ta prasme, tokį žaidėją turėti, ypač Taunsas iškrenta, turi aukštą metiką šalia Gobero, tai jiems labai labai nice, arba Taunsui pailsėti, kai būdavo. Tai iš vis irgi toksai labai siurprizėlis šitas žaidėjas, kur aš iš vis nežinau prieš sezoną, bet man atrodo nėra naujokas. Tai, ne, nėra. Jo, tai jisai kažkaip labai iššovė, jisai gal net ir ten į Most Improved gal gali būti nominantas, nežinau, bet... Nu, čia tokia įdomi priešprieša, kad vienareikšmis favoritas buvo, ko gero, Malikas Mankas ilgą sezono dalį. Aš specialiai nenorėjau imti. Bet jisai iškrito dėl traumos ir jau vien ir dėl to jo kandidatūra biškį nublanks, kai tu nesi eteryje mažiau apie tave šnekama. O tuo pačiu Nazrydas, nors ir aišku, jisai dabar eina į startinį ir tarsi tai turėtų neturėti įtakos kaip šešto žaidėjo titulų, bet aišku turi, nes vat, Karlo Antoniu Taunsu iškritus dėl traumos, jisai turi dar daugiau progų pasireikšti ir kai tik tais pasireiškia, kas nors žmonėms dar ir primena, kad o šiaip tai žinokit, jis nuo suolo kyla. Bet čia yra gerai žaidžia, ta prasme. Taunsas berods šiaip buvo pranešta, kad jisai kaip ir nebežais šį sezoną, bet aš kaip mačiau, jis lyg ir planuos, ne? Tai tarp naujienų esu paminėjęs, tai galime iškart pasakyti, jisai turėtų jau gana šį sekmadienį grįžti į aikštelę, tai yra spėti dar sužaisti vienas rungtynės reguliariajame sezone, apšilti kojas truputį prieš play-offus, tai turėtų grįžti. Labai gerai, nes taip kažkaip man abidniausia taip atrodo, kur komanda žaidžia labai gerai, tada prieš pat galą kažko netenka pagrindinio žaidėjo, nu, tu žinai, play-offuose tiesiog, nieko gero nebus. Nu, gerai. What's next? Naujokas, tai čia Vembanijama, čia nežinau, man čia vienas, gal net pats aiškiausias, man atrodo, pasirinkimas. Holmgrenas, okay, bet Vembis daro tiesiog ateivis visiškas. Nu ir Holmgreno kreivė, kai Vembio atrodo non-stop kylanti, Holmgreno šiek tiek po dviejų gal trečdalių sezono truputį žeminus. Ne tai, kad prastai žaidžia, tikrai puikiai, man atrodo, čia tas Holmgrenas irgi, esu sakęs, bet kokiam kitam sezone, jeigu tai nėra sezonas su tokiu vat Viktoru Vembanijama ar ten Blake'o Griffino rookie year, kai 20-10 ten average'ino ir panašiai, ar ten kas ten dar įspūdingus turėjo, nežinau, apie Lebronus ir visa kita, jam nepasisekė, kada jis atėjo į lygą. Jo. Tai galėjo praėjusiais metais nesitraumuoti, žinai. Žaisti. Tai žodžiu, tai manau, teisingai jisai padraftintas kaip pernai. Tai manau, kad irgi unikalus, fantastiškas žaidėjas, tiesiog jisai truputį nusileido ant žemės, o Viktoras Vembanijama toliau ten 40-20 renka. Tai jo. Jo, ir simboliškai dar užsirašiau, kad simboliškai kaip naujokai vieninteliai su Davidu Robinsonu bent blokavo bent 200 PM blokų ir 8 stylų. Tai tiesiog va, gynybinis monstras ir irgi labai simboliška, kad su Spurs legenda vieninteliai naujokiai, kurie tokius va, gynybiškai didelius rodiklius per sezoną naujokiai padarė. Aš kažkokią labai panašią statistiką skaičiau, kur realiai tai tik trys yra tą padarę ir visi trys yra tie gynybiniai Spurs naujokiai, tai Robinsonas, Duncanas ir Vembanijama. Į šitą temą Spursai yra vėl prie dugno. Spursai niekada be priežasties nebūna prie dugno. Šių metų naujokų biržui jie tikrai kažką, dar aišku, ne Vembio, aš ne Vembio tipo žaidėja, bet pamatysit, šį sezoną Spursai vėl kažką medžioja, nes jie šiaip sau nieką nepralaimi. Pažiūrėk, jeigu pralaimi, jie visą laiką pasiema kažką. Jie pralaimi. Paskutinis kelis sezonas jie pralaiminėjo, bilet tik to, kad šutinį buvo. Bet ne top 3 galekė, žinai, kur ten dar pakovodavo, dar ten vis tiek kažkur tai kabintis galėdavo, bet dabar jau net nebando, nors turi Vembi ir kur atrodo, galėtų... Ne, prastai sukonstruoti komandą, šiaip galėtų geriau. Bet tai čia, jeigu taip daryti, tai keista, nes aš ne ekspertas draftų, bet ekspertai tai vadina vienu silpniausių draftų per paskutinius 10-15 metų, 20 gal net. Aišku, tai nebūtinai reiškia, kad čia gerų žaidėjų nebus, tiesiog labiau gal turime omeny, kad nuo pirmos iki 30 vietos ten gali panašaus talento žaidėjai būti, nuo geri rolės žaidėjai, visa kita, tokių su super žvaigždės potencialu, sako, kad nėra šitose drąsose.
Nu, spars yra kokie iš Argentinos, kokie nors ten random žaidėjai iš Čilės. Čia gal užtektų 48 šaukimo, nereikia 70 pralaimėjimus. Nu, vdruk, ne, kiti skautingai, žinai, irgi jau pasitempia. Tai, bet jo, aš irgi girdėjau, bet aišku, kai tu Vembanijamą ką tik turėjai ir ten daugybė kitų talentų, tai kitaip spauda ir nerašys, kad pati blogiausia, nes dabar tiesiog neįmanoma perspėjauti to, kur buvo draftą prieš ne, tai. Ne, tai ne vien su praeitais lygina čia jau. Nu, taip. Nu, gerai, ką mes turim gynybinį, gynybą, nu tai Rudy Goberas, kažkaip tai irgi atrodo logiškas toks labai pasirinkimas, nes be jo ten atrodo irgi tiesiog nevyktų niekas, kiek metų jie turėjo Townsą, tai ten gynybos nebuvo matyti ir playoffų nebuvo matyti, staiga viskas buvo sudėliota į vietas. Ir Minnesota iš vis ilgai buvo pirmoji vietoje, iki kol, man atrodo, Townsas tiesiog nesutramavo ir iki kol Denveris nenusprendė, kad jums reikia užsitikrinti tą namų pranašumą galiakę ten po All-Staro, tai pradėjo kitą pavarą įsijungę. Bet, Minnesota tiesiog ten yra visiškai klyjai tos gynybos. Dar tarp kandidatų dažnai minimi, aišku, visą laiką Bamas Adebayo. Tai jis visada tarp kandidatų. Jis yra amžinas tarp kandidatų į gynybinius žaidėjus, bet niekad nelaimės. Kas yra šiek tiek gal apmaudu, gal žmogui verta. Tikrai vienas iš tokių universaliausiai besiginančių krepšininkų NBA lygoje metai iš metų. Gal taip nuo širdžiai pirmos pozicijos negali gintis visas rungtynės, bet ten pasisvičinti 7 sekundėm tikrai gali, o ten nuo trečios iki penktos, tai ir nuo širdžiai tikriausiai galėtų gintis Bamas Adebayo. Viktoras Vembanjama yra minimas, netgi jis pats sakė, kad šitas apdovanojimas šiemet Rudy Gobero, o paskui bus duodu jam paskutinį, paskui bus mano ten 10 metų. Tai, nu, ką tu su paskutinė vieta rytuosi, ten labai iš tą gynybą gali. Nu vis tiek ta komanda turi tų pergalių. Negali duoti geriausias gynybos žaidėjas ir paskutinė lygos komanda. Nu jo. Nu, bet žmonės pradėjo kreipti dėmesį, kad kai tu žiūri, ypatingai jeigu tu pasižiūri highlightėlių, kur Viktoras Vembanjama vien dėl to, kad jisai grįžo, stovi baudos aikštelėje, sustabdo 3-1, pavyzdžiui, greitą kontrataką. Tiesiog visi 3 krepšininkai tokie, čia nėra kam mes, nėra kam pasuoti, nes jo rankos, jo ūgis visur siekia, tiesiog baudos aikštelėje, stovi žmogus, 3-1 nepuola, jo. 2-1 jisai nustoguoja, perima kamuolius ir visa kita. Nu ir aišku, tada čia serija šiaip rungtynių po 9, po 8 blokus, vidutiniškai kiek jis jų renka per sezoną. Jo, bet aš tą pridėsiu, Goberas turėjo 10 blokų rungtynės ir turėjo 7 rungtynės, kur bent 7 blokus įdėjo, tai Vembis neturėjo tokių po 7. 3,6 blokų per rungtynės Viktoro Vembanjamos ir dar 1,2 perimto kamulio, 4,8 stoksų. Ok, stiprų, nežinau, kas yra stoksai. Steals plus blocks, stoksai. Ai, ok. Bilo okay. Simonso terminas iš jo tas seniai labai. Naujų advanced statsų padatai, trigų padubrį. Nesvang, stoksai. Ir dar verta paminėti, tikriausiai, bent jau aš apšviesiu, ką mini labai daug apžvalgininkų už Atlanto, tai Anthony Davisą ir Los Angeles Lakers. Jeigu dėl to kyla klausimų jums, tai gal verčiau tada pasižiūrėti tiesiog praėjusių metų atkrintamasis, galite serijas su Golden State, serijas su Memphis Grizzlies, serijas su Denver Nuggets, ten aišku tokios sėkmės gal nebuvo, bet vis tiek tą naudą pamatysite, bet ypatingai su Golden State'u, ką aš dar ne, Anthony Davisas atrodė absoliutiškai geriausiai. Nu, bet tai čia praeitą sezoną. Tai jo, ne, tai aš turėjau minį, kad jisai tą pademonstruoja ir šiame sezone etapais. Aišku, nuo vieno jo ten Lakers su gynybos reitingas tiek daug nėra pakilęs ir visa kita. Jeigu tai žiūrėtų. Nu, bet irgi vos į pleiną patenka, tai nu kokia ten gynyba. Dabar žaidžia neblogai. Tai žodžiu, bet nu tarp kandidatų. Okay. Ir liko MVP, ne? MVP. Aišku, kad aš nenorėjau Jokičius rinktis iš tą apdovanojimą, tai aišku, kad norėjau kažką įdomesnio pasakyti, nes manau, kad bus vis tiek jis paminėtas kitoje laidoje. Tai aš renkuosi Shai Gilgeous Alexanderį, nes tai yra, manau, žaidėjas, nuo kurio labai daug ten priklauso. Tai yra žaidėjas, kuris meta po 30 taškų ir dar gerai ginasi. Ten padorus 6 asistų, 6 reboundų vidurkiai. Tai tiesiog milžiniškas talentas ir irgi komanda, kuri, man atrodo, be jo niekaip nebūtų ten, kur yra. O vėlgi yra šalia pirmosios vietos vakaruose.
tai tiesiog difference makeris, o taip į tą patį klausimą, žinai, kur mėgsta užduoti, jeigu išimtum tą žaidėją, tai kaip ten, nu, pavyzdžiui, jokio čia dabar išėmus, man atrodo, ten Denveris normaliai irgi atrodo. Ar tik tiesiog prašai jeigu tik tų komentarų YouTube, tiesiog prašai, ką iš čia sveiks. Važiuoju, aš neskaitysiu. Gerai, tai, ne, nu, tarp sakai, kad tai yra, nežinau, man atrodo, nu, susistigavęs klubas, o daro OKC, kaip aš prieš tai minėjau, kad yra jauna komanda, kuri dar po truputėlį tik tai atrana, tai tas ta tiesiog rolė, bet sakau, renkuosi, aišku, kad su ta mintim, kad pasirink kažką kito ir kažką įdomesnio ir va, aš tiesiog kaip ir balsuotojai kartais turi, žinai, yra tas... Baudas patik? Pavargau aš tą Jokičių tam balsuotų kiekvienais metais. Padarėt pauzę praėjusiais metais, žinai. Tai dar tegu pailisi, nes tikrai dar turės tikrai gerų sezonų, net ne vieną, tai bet šie metai, manau, duodam Aleksandriui. Galvau ir apie Bostoną, bet Bostonas tiesiog yra labai stekti ir ten tiesiog super žaidėjų. Nu, jie vienas iš kito voga. Penketas jo, tai ten nėra, va, kad būtų vienas lyderis, nors tai yra geriausia komanda. Čia, aišku, be abejo, dar iš argumentų, kad tiesiog man MVP apdovanojimas visą laiką kažkaip turi būti viena iš aukščiausią vietą turinčių komandų. Man ten, tarkim, Westbrook'o tai nesąmonė, kur ten laimėjo, trigubas dublis, nu tai kas, bet tai ten šešti jie buvo. Nu, nežinau, okei, okay, fainai. Ir po to, nu tai obu kitais metais net tarp kandidatų nebuvo, kai tą patį rinko, tai apie ką mes. Tai ir Luka Dončičius tau atkrenta tada automatiškai. Tai va, tai Luka irgi buvo tarp variantų, nes irgi labai labai gerai žaidžia ir irgi neturi tokios labai komandos, man atrodo, ant popierio šiais metais geresnė. Bet neturi ypatingai taip puikiai tokios labai, kur ten tipo mega konteneris būtų, man atrodo, šiais metais. Bet, nu, bet labai labai jo gerai žaidžia, tai man net būtų... Jo, gal tada Dončičius, jeigu užsimerku šiek tiek kelintą vietą jau užima, jo toks antras. Nu, penkti, tai nėra. O Jokičius tai buvo ne kaip trečias tas taškelis, kur būna trejata berods balsuoja, tie balsuotojai už tris berods žaidėjus. Penki net belotą, man atrodo, būna. Nes tu tikrai, man atrodo, penki. Bet, nu, tai aš iš kitus nebalsuoju. Tai tam trejate, jo, okei, tada trečias būtų ne Jokičius, bet jo, Dončičių irgi tikrai verta paminėti kaip vieną iš stipriausių, bet tiesiog MVP norėtųsi aukštesnės kažkaip tos vietos, bet dar bus kažkada ateity, bus top 3 ir laimėsis ten dar parinks. Matysim, žinai, visą laiką atrodo, visą laiką bus, vis laukiam. Laimės dar kažką. Bet tai jam dar tik 21, koks skirtumas, žinai, Dončičius tas, kad vis dar paauglys, vis dar jam viskas. Nu, kaip Jason Tatum, 19 years old, 10 metais. BetSafe kazino, BetSafe lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Turys ekstra, nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio. Okei, Andriu, kas laimės rytus ir kas laimės vakarus? O. Ar turi dar apdovanojimų? Ne, viskas. Gal su apdovanojimais nebent kažkas šūks. Šiaip man, pavyzdžiui, vienas iš tokių didesnių atrodo... iš ten, nu, okay, iš tų apsišikimo kandidatų, tai kad ir Phoenix'o Suns. Jie ten, aišku, traumos ten visokios buvo, bet šiaip susirinkti tokius žaidėjus ir dar ten, nepamenu, Veros Erika Gordoną dar pasirašė, nu, šiaip dar susirinko tuos tokius rinkčeiserius, pasirinko tokių tikrai gerų žaidėjų, turi tiek superstarų, Nurkičių turi po kašiu, kuris ten po 20 kamulių jam surenka kartais, kars nuo karto, dėl traumų kartais iškrenta. Bet, nu, ką žinau, ten pleinę dabar kapstytis su tokia sudėtim, tai tik tai nebent džiaugtis galima dėl to, kad bus labai gera pirma vakarų konferencijos atkrintamųjų pirmo rato rungtynės, nes Phoenix'as žais prieš kažką labai gero. Ir ten jau gali būti seven game series, yeah. Tokia gera labai serija, kai galbūt, o galbūt jie ir, žinai, taupusi. Taupusi, kažkas žaidžia, kažkas nežaidžia, bet... Nu, blėt, aš nemanau, kad jie taupusi, bet aš manau, kad, aišku, su tuo talentu, su tuo trejetu, tai... Jau prieš tai buvo labai geri. Dar Bradley Beal'as, prisiminkim, koks jis žaidėjas, nu, buvo Washington'e. Okei, ten dabar pažiūrėjus. Va, ne bet kas Washington'e gali. Jordan Poole'as irgi atrodo labai geras, bet pažiūrėkim Washington'e, kad grybas visiškas. Tai Beal'as tikrai labai, labai geras žaidėjas. Bet irgi beros traumuotas, ane? Ten kažkiek laiko buvo... Jo, dažnai iškrintinė dėl traumų. Bet čia, nu, tai... nieko netikėto. Bradley Beal'as paskutinius 5 sezonus, 6 mažai žaidžia dėl traumų.
Tu žinojai, kad traumingas žaidėja. Tiek... Bet jo, Phoenix'as žodžiu irgi ta, kur labai labai nepateisino lūkesčių ir jeigu jie vėl ten nelaimė, taigi jie ten moka ten ne, tai čia visokius ir mokesčius ir panašiai. Absurdas. Štai komandai iškristi pirmame raunde, jie dar gali play-inę, nepatekti į play-off, žinai. Jie iškristi pirmam raunde būtų visiškas krachas ir feilas. Bet vakarų, sakai, nekalbėsim, bet vakarų play-inas tai bus mėsmalė, ten labai, labai laukiu. Nu, neaišku, kas žais, bet kad ir kas žais. Ten bus labai, tai kad ir. Nu, arba Pelikanai, arba Phoenix'as, ta prasme, dar neaišku, kurie liks septinti. Bet jeigu Phoenix'as, Sacramento, Lakers ir Warriors'as turi ir čia play-ino tavo turnyras, tai čia wow, čia pririnks daugiau žiūrovų negu po to pirmas etapas. Nu, vakaruose tai pririnks normaliai, bet ten koks nors... New York Knicks, Orlando Magic serija, ar Cleveland jo. Orlando serija, tai va tenai bus kaip neįdom. Mes sakėm NBA TV materialas, kur rungtynės prasideda Amerikos laiku 12 valandą dienos, mums čia, o, geriausias mačas 7 valandą vakaro rodo. Visada paduoda dabar, mums pastebėjo pusę 11, nesąmonės paduoda, kažkokį vizardus duoda pažiūrėti. Pusė apie ką mes? Šiukšlės, atbrosa. Atiduoda, žodžiu. Tai, o klausimas buvo? Kas laimės rytus, kas laimės vakarus? Vakarus. Laimėtojas, ne? Ne, nu viskas, nu, aš suprantu, ne, kad mes visi suprantam, kad tai yra Nuggets ir Boston Celtics. Jo, mes galime paieškoti priežasčių. Taip. Mes ir yra tas komandų, kodėl būtų kitaip. Tai dabar iš tokių gal mažiau tikėtų kandidatų. Mes matėme, aišku, šiandien žaidė Minnesota su Denveriu ir Denveris paskutinimis ten ketvirto kelnio antroje pusėje tiesiog atrodė, kad įjungia rimtesnį vėlgi žaidimą, kaip kad įjungia polstarų. Šiaip, kad geriau žaiskime, davai, čia mums reikia tos pirmos vietos, tai irgi, ai, nu, mums reikia šitas rungtynės laimėti. Bet jiems problemų būna, aišku, su Minnesota ir jie tikriausiai nemelavo ir praėjusiais metais... Kai pasakojo, kad sunkiausia serija ir daugiausia problemų buvo su Minnesota ten pirmame raunde, kurie laimėjo 4-1 berods tą seriją, jie sakė, kad Minnesota kėlė daugiausia problemų. Tai be Minnesotos, nu, taip kaip dabar atrodo Dallas'o Mavericks, ko gero reiktų irgi netmetinėti ekipos. Šiaip pirma patvirtinta pora irgi čia jo, tarp naujienų, Clippers Dallas'o Mavericks. Tai... Trečias raundas berods šitai serijai, trečią kartą, man atrodo, per paskutinius 4 metus. Jo, kad labai dažnai, šiaip ir bus labai įdomu, bet aš taip, pavyzdžiui, net nežinau, Clipperiai atrodo nuo to laiko, kai gavo Paulą George'ą, tai nieko gero. Tai tarsi tokie kažkokie, kuriam, žinai, jo, tarp ten kontenderių, bet apsišyka. Nu, tai traumos ir apsišyka kartais ir traumos. Tikrai taip. Tai tas, bet tiesa, vat, ar Aleksandrį tada ištreidint geras buvo sprendimas, tai čia dabar jau... Dabar jau, kai žiūri, tai aišku. Dabar jau, kai žiūri, tai nesąmonė. Bet matysime, nu, labai erzinti komandą. Clippers turėjo... Daugiau negu mėnesį, du mėnesius gal ir šiame sezone, kai atrodė, kad čia va gal yra vienintelė komanda, kuri vakaruose gali Nuggets mesti iššūkį. Tada paskutinį pusantro mėnesio turėjo šūdinus vapšė. Ir tada po traumos grįžo Russell'as Westbrook'as ir jie vėl neblogai visiškai atrodė. Ir dabar dėl traumos iškritęs Kawhi Leonard'as nežaidžia, vėl dėl tinstančio kelio. Tai ir Westbrook'ą ką tik, ir Westbrook'ą ilsino dėl traumos, ir Zubok'ą ką tik dėl traumos, tai irgi neaišku, ar čia tipo palisėt, ar vėl ten pusę komandos nežais? Nu tai va, tai neaišku o Dallas is on fire. Nu manau, kad neaišku dėl Kawhi'aus, kiti turėtų žaisti tikrai, dėl Kawhi'aus Leonard'o nėra, aišku. Kawhi'aus jau ten, man irgi, jau ten Kawhi'aus šešėlis vaikštantis toksai... Nu aš manyčiau šitame sezone, ne? Man tai jisai atrodo, irgi vėlgi, ypatingai toje poros mėnesio atkarpoje, tai atrodė vėl kaip gali ir geriausių žaidėjų NBA lygoje pavadinti. Čia mano top 3 nežiūrimiausia komanda. Clippers. Tai nes, nu nežinau, ir šiaip man Kawhi... Tai gerai, tai ką tu imsi serijoje? Clippers Mavericks. Mavericks? 4-1 geriausių atveju. Ne, mano netikėjimas Clippers yra milžiniškas. Aš tiesiog man ten visiškai... Nu, sakau, ir tikrai bus taip, kad jo, bet jeigu visi sveiki, nu, nebus ten visi sveiki, ten ir bus, kad iškris kokie du ir Dallas'as dabar gerai žaidžia. Luka, manau, irgi jam atsibodo jau nelaimėti nieko.
Nu, nu bent ten kiek, serytę laimėjęs, ką jis ten laimėjo? Tai aišku, ne, tai jis buvo vakarų konferencijos finale 2022 metais prieš Golden State'ą. Jo, tai... Net išgaravę jau iš atminties. Nu, tai buvo iki to dėjas, bet ten daug šansų jiems Golden State'as nepaliko ir praėjusiais metais, aišku, net nepateko į play-offus. Aš manau, kad yra noro tikrai kažką ir dabar jie turi ir tikėjimo, nebijoja, čia žaidžia... Per 18 rungtynių, berods 16 pergalių, šitai komandai per tas pačias 18 rungtynių pirmas gynybos reitingas NBA lygoje, Dallas Mavericks, tai aišku, čia verta pasižiūrėti, su kokiais priešininkai žaidė, visa kita, tai nebūtinai yra taip jau pirma geriausia gynyba. Bet geriausiai įjungusi aukštesnį bėgį komandą. Nu kažkas tokio, žodžiu, jie tikrai turi pasitikėjimą ir žaidė, nu tikrai gerai. Ne vienas rungtynės žiūrėjau paskutiniu metu, ypatingai, nes Luka tai yra toksai, kur tu gali įsijungti NBA vidurį nakties ir toksai, blemba, išlaukau čia antros nakties, ir, bet pirmos rungtynės ten yra Charlotte ir Dallas, pavyzdžiui, praėjusios savaitės ar kažkurios čia nakties judesys. Ir gali žiūrėti tas rungtynės, nes ten Luka žaidžia ir jisai, nu, va, tiesiog šiaip savo susimest ten 6 tritaškius per pirmą kėlinį sumetę, pavyzdžiui, tose rungtynėse. Visą laiką bus įdomu ir smagu pasižiūrėti jį. Tai, bet jie gerai žaidė ne tik prieš Charlotte Hornets, žaidė... Nu tai va, bet kiek tas entertainmentas laimėjęs rungtynė, ne, tai kai jau... Ne, tai skauti, ne tik jie, ir ginasi kai, neblogai. Jo, ir jaučiasi atsiradusi nebloga chemija tikrai tarp jo ir Kyrie Irvingo. Nebūsiu pirmas tikrai tą pasakęs, yra tikrai panašumų su Kyrie Irvingu ir LeBronu Jamesu. Ta prasme, kad aišku, kieno tai yra komanda, aišku, kas dominuoja, bet labai laiku, labai ir vietoje yra momentai skirti Kyrie Irvingu ir tik jam. Jisai valdo per ten komandą su antru unitu, duoda Lukai palisėti, būnant kartu aikštelėje irgi laiku ir vietoje imasi iniciatyvos. Luka Dončičius tai aišku yra nieko prieš visiškai kamuolių dalinti žaidėjas, man yra absurdas, kai kartais mėgsta savanaudiškų pavadinti dėl to, kiek jis laiko kamuolį laiko savo rankose. Tai žodžiu, tai komanda atrodo gerai. Kairi Irvingo alėjų pusmėtomo šį sezoną. Bet jo, šiaip smagu visai, žinai, kad tas aš Kairi Irvingą jau 100 metų jau ten nurašęs irgi buvau ir man tai atrodė didžiausia nesąmonė, nu vienas iš kvailiausių sprendimų apskritai, kad Dallasas ne tik, kad paėmė, bet kad dar pratėsė po to ten 4 gal metam, nu man tai atrodė didžiausias absurdas, greičiau tik tai pakilo kreivė, prakiškit kam nors ir gaukit kažką pakašių, žinai, Lukai ten tiesiog, kad padėtų ten gintis dar kažką, kai praleidžiais. Tai, bet dabar veikia, nu tai žiūrėsim. Nu ir dabar ir gavo tuos žmonės, kurie gali pasiginti. Naujokas Derekas Lively trečias ir Danielis Geffordas. Va, Geffordas, jo, jis labai gerai žaidžia. Jo, Danielis Geffordas čia dabar turi antrą seriją šiame sezone absurdiško ilgumo, kiek jisai neprameta metimus. Jis turėjo 33 berods, ten pritruko kelių iki Vilto Chamberlaino. Nepramašumą metimų rekordo. Jo, iš žaidimo, tiesiog iš eilės. Ne per vienas rungtynės, bet iš eilės. Ir dabar turi 20 kelis nepramestus. Tai vat su Charlotte rungtynėse, pavyzdžiui, turėjo gal 11 dėjimų. Tai, ir... tai kai turi playmakerius tokius du elite, tai visiškai, visiškai. Ok. Tai mes tai, kas vakaruose? Nu tai gerai, Minnesota čia gali kažkaip ten va tada, kaip sakyti, daugiausiai problemų, čia šiek tiek tai dar minėjai anonsavai. Aišku gali. Tai vakarų finale. Aišku gali, bet aš... Gali išspausti tą 4-3. Tai dar reikia žiūrėti, ar jie liks bent jau tikrai antroje vietoje. Čia yra Oklahoma dar gali būti. Nu, gali. Ir jeigu jie krenta į trečią, ten tada tie breketai, tai va dėl to reikia, žiūrint iš tas komandas, kas ten vakarų konferencijos finale bus su Denverio Nuggets, reikia pasižiūrėti. Ne, galų gale visieki nueis iki finalo. Reikia pasižiūrėti, ar tu netyčia nesi tame brekete, tame krepšelėje, kad jau antrame raunde gautum Denverio Nuggets. Ar ne? Ir tada tavo vakarų konferencijos finalas nebesišvies, nes manau, kad, nu, aš taip, geras turinio produktas būtų mums čia pasiginčyti su visu pasauliu ir aiškinti, kaip ne Denverio Nuggets yra vakarų favoritai ir panašiai, bet nu, iki tiek vardan jūsų entertainmento mes durniais nenorime būti ir atrodyti. Kažkiek galime, kažkiek tą darome kars nuo karto, bet iki tiek nesidarysime. Jo, bet nepradėsiu aiškinti aš dabar, kaip Denverio Nuggets praloš vakarus. Bet tikriausiai be Minnesotas, taip aš pasižiūriu, nu ir nėra. Nu, tarkim, nei OKC, nei Clippers, nei aš ten, nei Pelicanais. OKC man labiau
nu tai bukai, bet jo, bet vis tiek trūksta, atrodo, kad tos patirties norisi pamatyti iš tų žaidėjus play-offose, kaip jie žaidžia. Galbūt, kad ir būsime kalti ir čia tas Holmgrenas, man atrodo, ar kažkas kitas iš jų komandos šią savaitę sakė, kad apie visas komandas visą laiką būna kažkokie naratyvai. Mūsų naratyvas yra, kad mes atseit esam per jauni. Jo. Ir iš tikrųjų, ir kaip pagalvojai, tai nu, visą laiką kažkoks būna, iki tol, kol kažkas padaro kažką. Nu jo, atrodo per jauni ir ai, ne. Ten, žinai, su tritaškiais NBA čempionų titulų nelaimėsi. Nu, tada, ir tada važiuoja Golden State Warriors, ar ne? Tai... Simboliška, nes Oklahoma prieš, norėjau sakyti prieš 10, bet daugiau prie... Prieš 12 metų turėjo jaunimą, kuris pateko į finalą, tai buvo Hardinas, Westbrookas, nu, Durantas. Jo, jo, jo. Ir irgi nieks nesitikėjo. Jo. Ir, nu ir nelaimėjo. Ir pritrūko. Šaltatrūkiškumo ten pirmos rungtynėse ten galėjo laimėti, man atrodo. Ar, žodžiu, 4-1 tada atsiminam, pravda, šiaip prašau. Bet va, tai va, tas ir jo, to ir pritrūko, tai va, jie gali tada tapti tais naujaisiais. Ir labai būtų smagu, nes kad parodytų, kad jaunimas gali. Visada smagu, kai NBA laimi kažkas, tai dėl ko tada kažkaip atrodo net pakrypsta NBA žemėlapis, nežinai, kas laimi, tada visi pradeda projektuoti pagal tuos laimėtojus, ką mums daryti, žinai, tada visi, va dabar, žinai, ieško aukšto, kaip jokičių, žinai, kažko aukšto iš užsienio, kokio playmakerio, nu, Vembanijamo, pažiūrėjau, ne dabar sparsiai pasiėmė, tai sakykim, jo, tai labai smagu, kai kažkas šiek tiek sudrebina tus vandenis. Aš labiausiai bijočiau šiaip tikriausiai, kitą savaitę jau galiu kalbėti kitaip, bet šiaip dabar Dallas'o Mavericks, ko gero, aš labiausiai bijočiau. Su kitom aš serijoje... Bet tai tu jokiais, kad aš sakiau, kad prieš Clippers laimės 4-1. Tai sakau, nu, bet... Aš sakau, drąsų, nu 4-1, nu tiesiog pasakyti taip konkrečiai. Per didelių rezultatų, tipo? Jo, bet tai jo, ir aš nesakau, kad... Ja, aš matau, kad jie galėtų pralošti prieš Clippers, tikrai, bet man su Clippers, tai Kawhi Leonard'as nežaidžia 5 rungtynės jau ir šita komanda labai bangavo reguliariajame sezone ir tikrai negali sakyti, taip dabar geresnė atkarpa, bet nei trumpa ir nėra Kawhi Leonard'o ir visa kita. Oklahoma jau kalbėjome, kad jis atrodo biški trūksta patirties. Minnesota irgi. Anthony Edwards'as irgi yra jaunokas, su mažiau patirties. Playoff'ose mes matėme iš jo ir gerų momentų, matėme ir tikrai ir durnų skubotų sprendimų, skubotų metimų. Taip, kai eina tas šlapės džemperis iš vidutinio nuotolio, tada viskas gražu, bet kas antros rungtynės jisai vapšė neina ir tada atrodo labai ne kažką ten viskas. Karlo Anthony Towns'o idiotiškas pražangas irgi esame matę ne kartą ir ne du, esame matę ir gerų jo rungtynių play-offose, bet čia yra daug klausimų irgi apie tą komandą. Pelikanai irgi, aišku, sveikata, Brandonas Ingramas tik šią savaitę grįžta į Pelikanai iš vis net neverti aptarimo. Nu, atrodo, man visai kartais jie gali sužaisti. Phoenix'as, Dallas'as, Golden State'as, esame jau daug šnekėję apie tai, apie tas komandas, nesakysiu. Ir man, gerai, sakau, Luka, dabar ta komanda žaidžia mėnesį daugiau labai labai gerą krepšinį, ta komanda atrodo užsilopis. Tai jokių šansų visiems veteranų superstar komandoms. Aš sakau, kad aš labiausiai bijočiau Dallas. Ne, aš kalbu, nu nes, žinai, daugelis, manau, NBA fanų mėgsta NBA superžvaigždės, kaip Kevinas Durantas, Stephas Curry, LeBronas Jamesas, tai ten jokių šansų tose pirmose serijose nedavėt, sakykime, nu, vat, kad tarkim Warriors'ai bam ir, žinai, atkrintamosiuose visai kitokie ir taip toliau ir panašiai. Aš tiesą pasakius apie tai dar labai nesvarščiau. Aš mačiau ir kalbėjau apie iš play-ino į play-offus įeinančius Golden State'ą, jeigu kalbam apie 90 vietą. Jo. Nors paskutiniu metu atrodė, kad ten Lakers... Tie patys Kings'ai buvo pirmi praeitais metais ar antri? Nu, Kings'ai, jo, buvo labai aukštai, ar ne? Jo, jie buvo penkti. Jie buvo penkti, jie žaidė seriją su Golden State'u, kurie buvo ketvirti, jeigu teisingai pamenu, ar tai atvirkščiai, ar tai ketvirti buvo Kings'ai ir penkti buvo Golden State'as. Jo, nu, bet žodžiu, pakankamai irgi aukštai šiais metais toks biški nusivylimas, ne? Nu, bet tiksai, nu, jie šiaip jau pergalių pralaimėjimų, jeigu dar gali tiek pat tikriausiai turėti, kiek praėjusime sezone, tiesiog vakarai dar kiek pakilo į viršų, o kas dar apie veteranų komandas, tai yra šnekama, kad jeigu žaistų Oklahoma City su Phoenix'u, tai yra tokių, kad ta vat, patirtis, ten Kevinas Durantas, visa kita, kad čia nebūtinai taip užtikrinti imtų visi Oklahoma City. Tikrai ir būtų galbūt net favoritais laikomas Phoenix'as.
Jo tokia seksy serija būtų. Aš tai norėčiau labai būtų smagu Phoenix'as. Tu labiau Duranto ex Oklahoma City taip, Thunder. Jo, tai... Jisai vis dar nuputinėjimas ten yra. Jo, tai... Domantas Sabonį pasitiko plojimais. Oklahoma'je... Ta pati Westbrook'e vačiu plojimai, žinai, daug ką ten plojimais, tik ne Duranto. Jo. Tai rytai, tai ką, ar kas Boston'o Celtics? Aš jau įdėjau Milwaukee'is, kad absoliučiai jokių šansų neturi net ir pirmoje serijoje. Aš pasitaupysiu truputį, mes plačiau gal su Ryčiu pasikalbėsime kitą savaitę apie tai, bet iš tokių komandų, kurių labiausiai bijočiau, tai aš labiausiai bijočiau Filadelfijos. Nes kai buvo visi pilnai sveiki, tai atrodė tikrai puikiai. Roliniai tie žaidėjai kaip Nikolas Batumas, Buddy Hildas, Kailas Lauri, su kuriais labai mažai žaidė, aišku, Joelis Embiidas. Bet yra šiaip puikiai tinkantis, ypatingai mažai žaidžia su Kailu Lauri ir Buddy Hildu, su Nikolu Batumu šiek tiek daugiau ir tada mes matėme, kad puikiai tinkais tam žaidimui ir žiūrėjau kelias rungtynes, atsimenu, net komentavau Ryčiui, sakau, kad idealiausias dalykas, kas Filadelfijai labiausiai tiktų, tai Nikolas Batumas tik prieš 10 metų, kad jis būtų dar šviežių kojų ir šviežio atletiškumo, bet ir net šitas 35-6 metų prancūzas yra ten puikus ir jo. Tobias Harrisas ten dar žaidžia lyg yra, ne? Tobiasas Harrisas ten dar pažaidžia biškiu. Tobias Harrisas, aišku, Tyrese Maxey yra esminis pagalbininkas Maxey'is geras. Joel Embiido. Tai tiesiog šitos komandos gal labiausiai bijočiau, taip einant ir vat prieš Milwaukee Bucks. Nežinau, ką aš rinkčiausi. Abu tokie, tai grįš, jeigu grįš Janis, tai grįš turėtų į play-offus, tai irgi bus po traumos tik tais, kaip ir Embiidas. Nu, būtų įdomi labai serija. Miami reikėtų pabijoti, aš tai manau, kad... Aš manau, kad Bostonas labai nori 1-8 Miami. Nu, jeigu turi savyje sportiškumo, tai turėtų norėti, kad nori. Davai rytų finale, tada būsim toliau nuėję ir... Nes, ne, aš labai norėčiau Milwaukee, nes Milwaukee'is įveikiamas, po to tikrai kažkas bus irgi labai įveikiama, kaip ten koks, bet kas patektų kitą etapą, va dabar, kad dar kai nieks neaišku, tai, nes, aš kažkaip vis tiek turiu tą viltį, kad padarė tam tikrų sprendimų Miami'is, Jimmy's, manau, irgi, va visą laiką nėra, kad jis turi kažkokią labai rimtą traumą, bet vis pasėdi. Nu, tai manau, planas ir yra. Planas play-offai ir planas ir yra, taip sakant, surimtėti ir visos tos akys ir yra į svarbiausias rungtynes. Aišku, tik tai gaila, kad kažkaip, užtikrinčiau, tos play-offus negalima iššokti, dar tam play-inę, kai vienos rungtynės, berods ar ne, paliko, ar ne, formatą, kad vienos rungtynės ir viskas, ir gali iškrist, ar iki dviejų pergalių. Ne, jeigu esi septintas, tai dvi rungtynės. Ne, tai turiu menį, bet iš esmės, kad nėra serijos. Ne. Prasidėjo serijos, bet jeigu pralaimi, tai tada nieko gero. Tai vėlgi, Miami'is turėjo labai labai daug kartų šį sezoną tokio nestabilumo, tai irgi tas toksai, kur nepakrenta trajakai dar ypač, jeigu, tai labai sunku rinkti tuos taškus, jeigu dar... Varžovai užpuola, tai ragas, bet vėlgi, matom rezultatus iš pastarųjų visų metų, ten keturių pastarųjų, trys finalai, tai grįžtam prie darbo ir bijokit Miami. Ok, tvarka, šokame į tavo sugrįžimo progą trumpam atgyvintą gandų rubriką. Uo! Tiesiog kelios naujienos. O jūs nedarot gandų? Ne, aš įtraukiu gal į naujienas bendrai, tokia trumpas žinias, kaip aš jas vadinu kartais, bet tokie skiriai gandai. Mes turėjom činglą. Jo. Kažkokį paūbavimą turėjom pelėnus. Gandai iš rūbinės. Tai The Athletic skelbė, kad lygoje visi šneka apie tai, kaip Orlando Magic trūksta toliašaudės artilerijos ir kad jų esminis taikinys šią vasarą gali būti Klėjus Thompsonas, kuris, mes žinome, jam buvo pasiūlyta prieš sezoną 2 metų 48 milijonų dolerių sutartis iš Golden State'o, kurią jisai atmetė. Viduryje sezono, 2 trečdalių sezono atrodė, Doncė dar labai anksti žinojo, kai čia gali nestoviniuoti, bet aš jau matau, jisai mindžikuoja, jau 10 minučių jisai mindžikuoja. 40 minučių, ko aš negam, 50. Nežinau, prisės.
Palisek. Tai žodžiu, jam buvo... Jam buvo tie 2 metai 48 milijonai, jis atmetė, 2 trežerių sezono atrodė kaip debilas atmetęs, nes tipo, nu, kaip lavonas lakstė Klėjus Thompsonas dėl prasto žaidimo ir Brendanas Podžemskis buvo tada keltas į startinį penketą Klėjus nuo suolo ir atrodė, kad tas nuo suolo, jam net, kai jisai per porą rungtynių susitaikė su Tarolę, padėjo atsigauti, įsižaidė, padėjo jisai geriau žaisti, dabar yra grįžęs į startinį penketą ir šis paskutinis trečdalis sezono, Klėjus Thompson atrodo puikus, toksai, kad tada jau atrodo, ai, nu visai protingas gal, kad atmetė tos 2 metus. Labai smagu, man patinka labai tie žaidėjai, kurie priima va, tą rolę ir iš tikrųjų atrodo žymiai geriau, pradėjo mesti geriau, tuo labiau Podžemskis, šitas bičas irgi, kiek pasižiūrėjau, tai irgi labai, labai geras žaidėjas ir geras metikas, kai treniruojasi su tokiais metikais, tai aišku, kad pasims ir šiokios tokios auros iš jų, žinai, ir tų pačių patarimų, manau, jį negaili, yra labai to gero chemistrio komandoj, išskyrus tą vieną, kur mušasi vis laik. ir taip pat NBA lygo... Atsiprašau, bet tai baigėsi po sezono Klėjaus dabar, kad jis nepradėsi ir baigėsi ir jis bus laisvasis agentas, jo, ne? Jo, jo. Įdomu. Tai labai, labai įdomu. Taip pat kalbant apie pratesimus, nepratesimus, yra kalbant, kad Donovanas Mitchellas atsisakys Cleveland Cavaliers siūlomo extensiono. Jisai turi šiaip galiojančią sutartį iki 25-26 metų sezono. Tam sezonui jis turi žaidėjo opciją. Tai kalbant, kad jis extensiono atsisakys. Nu ir jeigu atsisakys, Clevelandui kitais metais dar bus bent pusę sezono jį išmainyti, kad gautų... Jeigu arba iki 26, tai dar 2 metai? Nu, iki 26 žaidėjo opciją. Tai jeigu jisai atmeto opciją ir jisai tą laiką sakė, nusipalieka išeina, tada tai jiems okay. Nu, šią vasarą jau just padės... Just to be clear, yeah. Šią vasarą jau galbūt, jeigu ten duos visiškas indikacijas Donovanas Mitchellas, kad čia... Jis ir išėjęs. Nu jo, ten... 100% išėjęs. Flirtuoja atvirų tekstų su New York Knicks 5 metus jau tikriausiai. Jo, tai, jo. Net aš mačiau. Mažiau pasiekų dabar gal, bet ir aš jau mačiau, kad ten Mitchellas neturi jokio noro, nu, tiksliau, neindikuoja jokių norų ten pasilikti. Ir jis supras galima tikrai. Ja. Tai va, tai šiaip jau šį sezoną jie moka 33 milijonus JAV dolerių, kitais metais 35 milijonai JAV dolerių ir 25-26 sezoną 37 milijonai JAV dolerių. Bet šitą, kaip minėjau, jisai ko gero atmeta tą žaidėjo opciją, kaip ir atmeta extensioną. Ir tada į Brunsoną. Vargu, irgi neįmanoma. Tiksliau, neįmanoma. Neįmanoma. Kodėl neįmanoma? Neįmanoma, visiškai neįmanoma. Nes Jalenas Brunsonas yra geresnis žaidėjas už Donovaną Mitchellą. Geresnis? Geresnis ir labiau mylimas New Yorko negu Donovanas Mitchellas, tai tikrai. Ir čia geras transitionas tavęs, Andriu, noriu ir paklausti. Su Donovanu Mitchellu play-offuose New Yorko Knicks jau yra pasiekę su Brunsonu. Su Jalenu Brunsonu, atsiprašau, jau yra pasiekę tiek pat, kiek pasiekė su Carmelo Anthony. Tai yra laimėjo... Aš tu pačiu norėjau klausyti, žinok, mano paskutinis klausimas. Laimėjo vieną raundą, jo. Aš manau, kad Brunsonas yra geriausias Knicks žaidėjas 21 amžiuje. Nu, jeigu neskaitant Stefano Marbury. Aš manau, kad geriausias tai, kad tai kokią kultūrą su savim atsinešęs, be dramų toje komandoje būnantis. Reikia pripažinti, kad Carmelo Anthony biški ir dramelio aplink savęs susikurti. Jam taip reikėjo į Knicksus, kad tie Knicksai turėjo išdraskyti visą savo komandą, atiduoti visus jaunus talentingus žaidėjus Denveriui, kad jisai keliautų į Knicksus būtent tada, kada jam reikėjo, negalėjo palaukti, pasirašyti kaip laisvasis agentas. Ir tada tos komandos visą laiką būdavo priklausomas nuo belūštančių veterano Maro Staudemeyer, ten Jasono Kido, Pridžionių, Tyson Chandler ir panašiai, kad atsit kažkur būtų play-offuose. Ten absurdas iš vis. Jo, vienas sezonas. Aš prisimenu tuos mainus ir tą situaciją. Tai jo, absurdas. Ir plus po to visos tos kalbos, kaip visi po to Carmelo Anthony, nu ne visi tam tikri komandos draugai kalbėdavo, jeigu ten komanda laimi ir jis ten nesusirenka savo 30, tai jis visas nervuotas ir piktas. Nu, ta prasme, judėjom tas kalbas. Taip. Nu tai tokio žaidėjo tikrai negerbsi. Ir jo, Brunsonas tvarkingai, bet va, gal Brunsonui norėtus, kad užtvirtinti šitą tavo teiginį, nu va, norėtus jo play-offuose, taip, nu kad ir į tą, nu tą, jis yra laimė, praeitais metais Knicks'ai juk irgi, jie laimėjo pirmą raundą. Prieš Miami krito tada.
Tai iš esmės ką jie laimėjo abu po seriją. Ir Melo, ir Brunsonas. Taip. Ai, nu tai jau beveik gali sakyti. Nu. Jeigu dar šiais metais patenka ir, ir laimi seriją. Aišku, mažiau atžaidęs, aišku, yra tai, žaidimas. Jo, mažiau sezonų, bet tikrai galima drįščiau teikti, kad Brunsonas jo. Ir visą laiką man patinka tie žaidėjai labiau. Kurie būtent yra kurie anti-Melo yra, kurie būtent jie gera kūno kalba ir sutarė jisai su savo komandos draugais ir negaili kamulio ir labai patempė iš vis, aš kartais, kai jis yra tokio ūgio ir tokio sudėjimo, aš kartais iš vis nesuprantu, kaip jis suprasti, kaip jis aš nesuvokiu, kaip jis daro, ką jis daro. Aš nesuvokiu, kaip Brunsonas. Tai... Šiaip turi šiokio tokio panašumo su savo buvusiu komandos draugu Luka Dončičium, ta prasme, kad daro dalykus savo tempu, sunkiai paskubinsi, nenumuši nuo jo vietos aikštelėje, jisai būna ten, kur nori būti, taip. Ateina tada, kada nori būti. Daug labai feikų, daug pivotinimo ant kojos, visą kitą, ir tenai išsimulinimo, išsimaustimo, kaip sakė, savo tikrai, jo toksai, kur, sakau, yra visiškas kosminis žaidėjas, kur nesupranti, Luka dar turi duomenis, jis ir fiziškai ir pasistumdyt gali, ir aukštesnis, tai supranti, kad per aukštus gynėjus ir panašiai, jam ten paprašiau. O Brunsonas Kaisen, mūsų ūgio bičias. Nu, bet jis atrodo stiprus, labai stiprus atrodo. Kresnas tikrai. Be abejo. Atrodo labai stiprus. Bet nu šiaip, tai tipo, mūsų ūgio žemės svorio centras. Kuris daro, ką nori ir ten tą savo 30 gali susirinkti ir dar mato aikštę. Ir ant jo visas Knicks puolimas. Tiesa va, su Knicks'ais gaila Girendlas iškrito jau ten visam sezonui ne, operaciją. Tai nu gaila nes čia vėl tas, kur nu Knicks'ai toli neis vien dėl to, nes neturi vieno pagrindinių žaidėjų. Nu matysime, bet ko gero taip, play-offose to polimo gali labai pritrūkti. Okei, noriu savaitės apžvalgėlę pabaigti, kaip dažnai darau, keletų ryškesnių pasirodymų tiesiog. Tai Nikola Jokičius, aš šią naktį minėjau, kad susitiko Denverio Nuggets ir Minnesota Timberwolves ekipa prieš geriausiai besiginančių žaidėjų, esminį kandidatą Rudy Goberą. Nebūtinai visą laiką vien tiesiogiai Rudys įdengė, ten ir Nazas Rydas bandė tą daryti ir Kailas Andersonas, bet žodžiu, Nikola susirinko 41 tašką, 11 atkovotų kamuolių, 7 rezultatyvius perdavimai, 16 taiklių metimų iš 20. Man tai, patiko pridedant galbūt čia seniau šiek tiek, man atrodo, bet irgi šį sezoną, kad kažką reikia berods, lygiai tų pačių žaidėjų berods akistatoje, kad Rudy Goberas kažką ten defensive player of the year, kažką ant savęs tipo, o Jokičius nubėgdamas senį, aš 40 man prieš tave jau susumetęs, kažkokie tokie buvo. Tai čia tas pats, dabar va šią naktį galbūt irgi buvo, kuris ten, žinai, defense po vieno bloko, o Jokičius senį, tai 40 ir dar laimėjom. Tai... Nu, Jokičiams nejaudina niekas. Rungtynėse prieš tai, čia buvo Minnesota Timberwolves back-to-backas, rungtynėse prieš tai su Washington Wizards, ekipa reikia paminėti, Anthony Edwards'as Antmanas pelnė savo karjeros viršūnę, 51 tašką, kaip Redditų iškarpėlė, viena rodė, 51 jo taškų labai džiaugiasi 50 centų, 50 centas, taip pat stebėjęs rungtynės, abiems 50 daug ką reiškia gyvenime. Tai Anthony Edwards'as prieš galėjo baudos kokios neįmesti ir galėjo po to barškinėliuose. Ne, bet buvo Cam 9 ir jisai įmetė tada 2 taškus. Tai 51 taškas, 6 atkovoti kamuoliai, 7 rezultatyvus perdavimai, 17 taiklių metimų iš 29, 6 taiklus 3 taškai iš 13. Neblogas Anthony Edwards'o pasirodymas. Anthony Edwards'as, kurio metimas šlubavo paskutinės keletą savaičių ir kaip jisai pats sakė, nieko tokio į play-offose bus kaip sviestas tas metimukas. Mm-hmm. Slys lengvai. Čia vienas stabiliausių žvaigždžių lygoj, man asmeniškai. Nu, kaip pasižiūrėjus, nesąmonės daro. Jis per rankas mėto, kai eina, tai labai fainai, viskas super žvaigždė. Nu, cool. Kartais dar ypatingai, kaip rungtynės pataikė gali. Bet kartais, nu, nesąmonės visiškas daro. Tai va dėl to play-offose, va, kaip kalbėjom, tai ten, nu, gali būti ir labai blogai. Ir dar du pasirodymai, kuriuos norėjau paminėti. Viktoras Vembanjama šią savaitę prieš Philadelphia 76ers po pratesimo praloštose rungtynės pelnė 33 taškus, atkovojo 18 kamuolių, blokavo 7 metimus, atliko 6 rezultatyvius perdavimus ir pataikė 5 tritaškius iš 10. Nu tiesiog absurdas. Nu, čia kaip tiukėjų. Tikrai tiukėjų stacus vaikinas kalą. Nu tikrai visiškai. Ir kas biesna, kai tu tiukėjų, tu tokio žaidėjo net negalėtum susikurti, nes atsip, aukštas negali tokio overallo turėti, negali iš tritaško, tu pataikyti su tokio reitingu. Arba tada blokus, bet tada taip nestylinsi. Jo, tada nuim blokus. Arba mesi, arba stylinsi, be šansų. Jis visiškai realaus gyvenimo cheat code'as, kaip ir daug kas sako čia.
čia jau. Tiesiog Ir paskutinis pasirodymas Tyrese'as Maxey. Be trijų startinio penketo žaidėjų kitų iškritusių iš aikštelės Philadelphia 76ers gretose. Po dviejų pratesimų rungtynėse pelnė 52 taškus. 19 metimų iš 40, reikia turėti jėgų 40 metimų išsimest, 7 rezultatyvus, perdavimai 5, atkovoti kamuoliai, 3 perimti kamuoliai. Daug metė, daug pataikė. Ok, sekanti mūsų rubrikai, paistai būna savaitės rungtynės, bet žinokit, manau, kad šitą rubriką mes atstatydinam reguliaraus sezono pabaigoje. Visos rungtynės yra svarbios, kas liko, su vargšiais viskais nebesikartosim, ko ten nebežiūrėti, o kai prasidės play-offai, tai, nu, nežinau, nu, gal smagumo dėliai, gal galėsime su Ryčiu ir pavaidinti ir sakyti, kad, pavyzdžiui, ten kokios nors rungtynės, kur yra 3-0, viskas jasna ir galite net nežiūrėti, nu ir tada bus labai juokinga, kai ta serija pataps kokie nors 3-2 ir mes kitoje laidoje sakysim, okay, gal reikėjo žiūrėti. Must see TV bus vakarų play-inas, aš sakau, bus tiesiog super komandos, visos geros komandos. Ir... Nu, Sakramento tiesiog yra gaila, dėl be Kevino Huerterio, be Maliko Manko, jau esu apie tai kalbėjęs, porą apmaudžių pralaimėjimų šią savaitę su Bostonu galėjo laimėti, tikrai Bostonas ten buvo ketvirtą kėlinį beveik visą žaidė su atsarginiais savo krepšininkais, ten plus 20 kelis pasidarė. Ir tada prieš atsarginius jums Sakramentas nu, atlošė tos 20 kelis taškus, turėjo 3 gal progas persverti rezultatą ten paskutinėmis sekundėmis, atkovojo kelis kamulius polime ir nu, nesigavo nieko, galėjo vat, pasigrėpti pergalę Bosnę, su Oklahoma išvykoje irgi pirmoje rungtynių pusėje 26 gal taškais, galų galę irgi paleido tas rungtynės ganėtinai apmaudžiai, čia kur baigėsi, reikia paminėti Domanto Sabonio dvigubo dublių seriją rekordinę. Ir, na, tiesiog apmaudu, trūksta šiek tiek parako, šiek tiek trūksta talento, trūksta pagalbos Deronui Foxui, be abejo, ką anksčiau bent jau galėdavo Malikas Mankas padaryti, pakilęs nuo soliuko. Tai žodžiu, apmaudu, bet neatsakau ir su šitais nuostarį šią savaitę su gerom komandom Sakramentas kovojo, bet, nu, vat... Bet nepateks į play-offs. Čia toks spėjimas. Ko gero, ne, jie tikrai yra silpniausi play-ine, manau, šiuo metu. Ir tikrai tai yra komanda, kurią, ko gero, jeigu rinktųsi vakarų konferencijos viršūnį esančios, tai irgi rinktųsi, tai su Sakramentu norime žaisti iš visų tų keturių, kurios ten yra. Faktas. Suns, ar Pelicans, ar Kings, ar Lakers, ar Golden State'as, manau, kad imtų tikrai Kingsus. Ok, ant suolo. Nepadariau. Tu man ką parašėjai, aš tą ir pasirašiau. Ant suolo, bet aš sugalvosiu. Gerai, tai tu pradėk, ar aš... Pirmiausia, ant suolo sudinu inkstų nepakankamumą. Nate'as Robinson'as šią savaitę pasidalino žinia, kad jeigu nesiras inkstai tinkami transplantacijai būtent jam, sakė, kad nedaug belikė gyventi. Jau kaip suprantu, dializė gal irgi nebelabai padeda, nėra smagu. Neturiu ką daugiau pridurti, tiesiog su duon solo inkstų nepakankamumą sveikatos ir stiprybės, nei turi Robinsonui, gal viskas dar bus gerai. Jo, labai, labai liūdna, o... Nu, ir taip pat sodinu ant suolo, nors iš kitos pusės galima ir pakelti, nes tai yra išskirtinė situacija. Chicago's Bulls rungtynėse su neatsimenu kuo, bet atsimenu, kad kamuolį pamuša Andre Drummondas ir į greitą ataką skuba Tory Craigas, už jo iš paskos bėga Andre Drummondas. Tory Craigas pasimetinėja savo kamuolį nuo lentos ir jisai bando tą kamuolį dėti, taip pat jo komandos draugas bando tą kamuolį dėti per Tory Craigą, neįdeda ne vienas, Tory Craigas jobinasi ant žemės, absurdiška, kurioziška situacija, bet fantastinis, nesu to nieko panašaus matęs tikrai gyvenime. Jo, fantastiškas, irgi mačiau, irgi buvo didelis nesusipratimas. Nežinau, čia tikriausiai jūs jau sodinat visą sezoną, bet aš kai čia pirmą kartą ir galvojau, gal net irgi rubrika šita gal yra, nėra. Tai Jordaną Pūlą pasodinsiu iš visą sezoną, bet jis aišku jau ten nuolatinis lankytojas tikriausiai, ypač pradžioje sezono, bet jau čia tada atsibodo, bet jeigu taip už visą sezoną, nu, tai vienareikšmiškai tas krepšininkas, kuris Warriors'ose atrodė, nu, nuostabiai atrodė kaip gynėjas, kuris
nu, kai atėjo į Wizards, nu tai visi, nu tai be problemų irgi darys bylo status vos ne, parodys, va, pagaliau, vos ne dar, ar ten, va, kiti net sakė, kad kaip Jamesas Hardenas, kai į Houstoną nukeliavo, kad tai bus krepšininkas, nu, kuris, wow, čia pamatysime tą kitą lygį ir, nu, pasižiūrėk, kas ten vyksta dar. Pamatėme kitą lygį, tikrai, jo. Didžiausias loser, tai yra didžiausias loseris ir didžiausias, aš nežinau. Didžiausias nusivylimas iš vis jo, šito sezono, jeigu kalbant apie konkretų kažkokį krepšininką, nes arba net ir iš to, kad tu tikėjais, kad jisai po blogos atkarpos ir po viso tokio, žinai, ir žiniasklaidos, ir ten socialinės medijos tos kritikos, nu bus tas toksai, nu dabar palaukit, ir tada pakils kažkai ir pagerės situacija, bet nu nifiga, negerėja ir jisai, nu tiesiog, nu tragiškas krepšininkas ir jį gal ir tada gali vadinti kaip sistemos žaidėjų, kuris va ten sublizgėdavo, būdamas tarp irgi va būtent žmonių, kurie paprotindavo matyt, vos neba pagrasindavo iš pradžių bankę, žinai, kol nedavė, po to jau ten iki kol nedavėdė. Tai va, tai tikrai ant suolo pasodinčiau jį arba, jeigu taip didesnė grupė žmonių, tai arba tada gal čia vadovus tiesiog, Detroit Pistons, ką jūs ten darote, kas ten vyksta, ką jūs galvojat, ar jūs galvojat bent žaist krepšinį, ar jūs iš vis galvojat apie tas pergalės, ar apskritai, kuo Detroit žmonės to nusipelno, ar jūs baudžiat kažką, už kažką tais juos fanų savo, gražino seno franšizė, prieš, dar atsiminus, ten Rašydo, Beno Wallace'o laikus, ten gynyba, na ir muštynės, aišku, bet čia buvo dar 20 metų prieš Bad Boy Pistons, tie išlaikė tą su muštynėm visą stiliuką. Gražinkit Bad Boys'us, kažkai imkit vėl žaidėjus, kurie mušasi, kurie nori, kurie nu, nesimuša, bet kurie kiečiau žaidžia kažkaip tai su tokius, nu, su charakteriu, tada nežinau, jeigu va kažkokie tais tokie nežinau, nesuprantu, ką veikia Detroitas, jo, tai tada kaip grupė žmonių Detroito Pistons. Solidus tikrai sodinimai. Šokame į keletą klausimų žiūrovų klausimų rubrikoje. Pirmas tai yra neklausimas, Firefox nori perduoti tau linkėjimus, pranešti, kad žiūrimus nuo tų laikų, kai vedėjai laidą su Aurelijum dar ir tai vadinasi atsarginiai. Tai, linkėjimai tai, Firefox'ui. Noriu pasidžiaugti, kad atvykai. Nice. Rytis dar mūsų klausė, kodėl keitėm pavadinimą iš atsarginiai į trigubas dublis. Tai tiesiog pavadinimo teisės, mano, priklauso 15 minučių. Taip. Ir tiek. Nu, matai, ten kažkaip tais, nu jo, kad ir priklauso, bet jie nieko daugiau po to stoja ir nedarė. Nu, tai tiesiog jo, kad... Tai žinai, aš tai norėjau, kad biškai, jeigu taip panuoširdžiai sakant, aš norėjau, kad ten pasikovotume dėl to pavadinimo, o va tik tai dabar eidamas į laidą šiaip irgi pagalvojau, kad tiesiog, žinai, ką galėjom padaryti, reikėjo tiesiog su C rašyti, tokio atsarginiai su C ir viskas, ir tu negali prie ko prikipti, arba ten su A gale, atsarginiai. Galėjom. Nu, tiesiog, galėjom mes vieną raidę kokią pakeisti. Galėjom. Arba galėjom pasiūrėti atsarginiai 2. Jo, arba ten jo, kažkokie. Bet atsarginiai su C, arba atsarginiai A, I gale, jo. Trumparegiškai iš Tomo Langvinio pusės, iš tikrųjų, galėjo pagalvoti Tomas. Kažkokių variantų mes, galvoju, mes nepakovojom, nes, pavyzdžiui, šiaip trigubų dublių, tiesą pasakius, mes nebuvom, aš atsimenu, kai mes trigubų, mes nebuvom labai patenkinti, bet iš to, ką mes sugalvojom, mes tiesiog gerai, whatever, aš kiek atsimenu tą jeigu rinkimą, kai vietą, mes ten renkom. Jeigu šitą vietą įdės, tai šiaip trigubas dublis, tai nes trys turėjom būt. Ai, nu tai, yes, tai aš atsimenu. Bet žiūrėjom, vieno vedėjo neliko po dviejų laidų. Jo, Rokas Jama Grajauskas išsiskyrė mūsų keliai po dviejų laidų, dabar jisai sėkmingai basketinimusose veda su Mykolu Jankaičiu puikia laida, linkėjimai jam. Jo, tada turėjom, bet... Pakeitėm dėl komercinių priežasčių. Ir kad, jo, galbūt sakau, reikėjo, jo, kūrybiškiau gal. Aš kažkaip galvoju, kad mes nebuvom trigubas matyti dublis, tyktas. Tada atėjo Rokas trumpam pasibandyti su mumis, nieko mums ten nei labai blogai, nei labai gerai nebuvo. Ir tai grįžom kažkaip į tą sąstatą mūsų dviejų, bet aš galvoju, kad buvo trigubas dublis dar iki minties su juo vesti. O gal aš jums... Ne, aš tai kažkaip gerai visai atsimenu, kad davai trigubas dublis ir čia būsim trysę. Ir tai išėjo ir tai tiesiog, nu, neieškojom trečio daugiau. Nes... Okei, okay, supratau. Tai, nu, tai tipo dublis, žinai. Du. Jie gali ir taip ir taip. Okei, okay, ir uždarykime su klausimu tau. Vyras kaip pipiras. Mes klausė, ar gali dažniau laisvės tave pasivaidenti? Sako, tau labai dera žinių amplua. O, ačiū už komplimentą.
Aš pasistengsiu, bet, žinai, viskas priklauso nuo to, kiek mane kviečia ten, aš ir einu. Tai, žinai, pasako filmavimas va, vieną kartą per mėnesį ar du kartą per mėnesį ir eini tiek. Tai ne, nuo manęs niekas ten nepriklauso. Aš ten in, sakau, kada gali, sakau, galiu, kada reikia. Rašykite andrius@tapinas.lt ar andrius@laisvestv.tv laisvestv ir reikalaukite subject line'ose daugiau Andriaus Dainio. Ir galbūt... Žiūrėkit naują podcastą su Timūru, paleidom irgi pasirekomuojam, tada ant galo, jeigu dar nenukirps. Nenukirp, kodėl turi. Pasakyk, ką turi pasakyti. Pasidalink, ką renginį, jeigu reikia įgarsinti jums, ar ne, galite Andrew Dainiu. Aš groju dabar renginiuose, jo, tai aš turėjau minyti, didžėjus jo. Vakarėliuose, jo, arba žiūrėkit podcastą parodiniai. Trečią seriją išleisim, būsim jau išleidę, kai šitas filmuojamas, ten jau ir geriausiai gavosi, ir daug atviros medžiagos ten patikiau, ir asmeninės, tai žiūrėkit YouTube Timūro kanalą. Ja. Pasikvieskite Andrius sugroti jūsų vestuvėse ir žiūrėkite... Trigubą dublį. Ryčių linkėjimai. Parodiniai, ar ne? Parodiniai, jo. Parodiniai. Timūro sugalvo, nežinau. Tai lauksiu kvietimo. Ačiū. Ačiū labai, kad pakvietėt, iki. Ate, ačiū tau, Andriu. BetSafe kazino, BetSafe lošybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Švyturys ekstra, nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio.